Jeigu trumpai, tai labai krito į akis, kad pralošėm tos kamuolius tokius 50-50 ir gavau eilę metimų paskutinį tom sekundėm, ne nuo metikų dar gavau. Labai skaudus buvo tie neatkovoti kamuoliai, labai krito į akis, nes apaimė po mūsų krepšių 11, mes tik 4, o čia va tas pagrindinis skirtumas yra, aišku, klaidų skaičius. Klaidos, kurios buvo, kaip sakau, neišprovokuotos, kur tyčinę gaunam, kur nereikia kažkur tai ant linijos užminam vėl tokios iš mūsų nekoncentracijos, kažkiek tai trūksta gal. Šiaip tai žaidimas, jeigu va ne atkovoti kamuoliai ir ne klaidos, tai žaidimas būtų daugiau lygus. Žaidimas bangavo, kelis kartus Lietkabelis buvo padidinęs savo pranašumą iki maždaug 10 taškų, bet vis jums pavykdavo sugrįžti. Ko pritrūko, kad galų gale pavyktų persvertą rezultatą savo naudai? Gal kažkiek laimės pritrūko, nes kaip ir metėme metimus, nu tokiuose rungtynėse žaidys su Lietkabeliu reikia susimest savo metimus. Metėm laisvai ir turėjom situacijas ir aukštį turėjo ir gynėjų linę turėjo. Nu, mes nepataikėme, jie pataikė, sakau, eilė metimų jie pataikė, ten paskutinė atakos sekundė, galima taip sakyti, ir dar po atkovoto kamuolio, tai kaip labai atrodo, ginamės, dirbam 24 sekundės ir vėl viskas iš naujo ir paskui nubaudžiamas trim taškais. Praėjusiame ture pavyko nutraukti pralaimėjimų seriją, ar pasimatė kažkoks, kaip sakyti, na, kad žaidėjai labiau gal tiki savimi treniruotis arba šiandien rungtynės, ar davė kažkokį impulsą tos laimėtos rungtynės prieš Klaipėdą? Tai žinoma, davė. Kiekvieną pergalį duoda į impulsą, bet sakau, kaip mes žaidėme kitoje ir galėjom treniruotis, tai mes turėjom vieną centrą, dabar jau kaip ir komanda daugmaž kaip ir susiformavusi, galėjom dabar ir normaliai pasitreniruoti pagal savo pozicijas, turbūt gal antrą kartą šį sezoną, kad tie porą ciklų turėjom normalias treniruotės, viskas tas atsiliepia, aišku, geresnį žaidimą. To tough game for us after 3 losses in LKL and had a lot of problems in LKL and today we play under the big pressure. We won, but again we missed too many things to do to make that game easier. Klausimas buvo pakomentuočios rankinės, ką treneris atsakė, kad na, buvo šioks toks spaudimas po nesėkmių serijos, kurią norėjos nutraukti ir pergalė yra gerai, bet treneris nebuvo iki galo patenkintas savo komandos žaidimu. So coach Gediminas Sorelik suffered an injury and didn't help the team today. How long he will be not able to play? Not clear. Not clear problem with the back and we will see. Situation can change, you know, day by day, but we must wait. We don't know. Klausimas buvo apie Gediminą Reliką, kuris kaip klubas pranešė patyrė traumą ir negalėjo padėti savo komandai šiose rungtynėse. Ir kiek ilgai negalės rungtyniauti, ką treneris sakė, kad na, negalite atsakyti, situacija yra stebima diena po dienos ir viskas bus aišku vėliau. Benas Gličiūnas didn't play today, he have a health problem or it was your decision? No, right in the moment we have like 3 bigs at the moment, like, you know, Maldonas and Popovic playing and it's my decision, but Benas is still in the team, like he's practice normal, so it's not nothing like situation like in every other team. Klausimas buvo apie Beną Griciūną, kuris buvo registruotas rungtynėms, tačiau ant parketo taip ir nežengė šiandieną. Ką treneris sakė, kad na, tiesiog buvo šiandien kiti dideli žmonės, kurie žaidė ir tai normali praktika. Benas toliau yra komandoje, su komanda treniruojasi ir yra normali praktika. And for the last, a lot of fans are after to Pasvalys, not only from Panevėžys and from Estonia too. What can you say about? No, nothing, just, you know, very nice picture. They support his, how to say, player from Estonia. And I very respect that. And for me, like one more time, like very nice picture what we sent from Lithuania today.